Refers. Kaip įrašyti žodį prieiga per vietoje retrieve from pagal APA ir ISO standartus. Atidarykite savo Refers programos langą. Spauskite Create Biography, tuomet pasirinkite Citation Style Editor. Paieškos lauke susiraskite norimą koreguoti stilių, arba jei jau turite susikūrę savo stilių, pasirinkite jį. Skiltyje Biography redaguojama šaltinių bibliografinis aprašas. Pasirinkite skiltį URL. Jei jos nėra, spustelėkite pliusiuką ir susiradę iš siūlomo sąrašo pridėkite šią skiltį. Eilutėje Add Text žodžius Retrieve From arba Available From pakeiskite į prieigą per. Viršuje galima pasižiūrėti, kaip atrodys jūsų naudojamo šaltinio bibliografinis aprašas. Todėl beredaguojant citavimo stilių galima visada pasižiūrėti, ar atlikti pakeitimai tinka ir aprašas atrodo taip, kaip norėjote. Baigus redagavimą, spauskite Save.